Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Švedija ilgą laiką atrodė kaip sektinas pavyzdys pagal daugelį parametrų, tačiau dar pernai Švedijos ministras pirmininkas pripažino, kad migrantų integracija šalyje žlugo kaip projektas, tai paskatino gaujų nusikaltimus. Švedija pagal išprievartavimus šiuo metu pirmauja pasaulyje. Pernai per susirėmimus žuvo 60 asmenų. Apie tai kalbame su Liudu Dabkumi. Pone Dabkau, sveiki gyvi. Sveiki. Švedijos dabartinė būklė, kurią nulėmė migracija, su tuo susijusios problemos, kiek prie tų problemų prisidėjo būtent migracija, jūsų akimis? Jeigu kalbame apie šią konkrečią problemą, tai žinoma, kad jinai tiesiogiai įsitina ir čia reikėtų keletą momentų pastebėti, kad visgi pamatai pakloti buvo gerokai seniau dar. Maždaug apie 1982 metus, kai švedai suvokė, kad jie visgi yra brandi senstanti nacija ir ėmėsi priemonių pildyti savo tuštėjančias darbo rinkos spragas. Ir viena iš priemonių, žinoma, buvo ir gimstamumo skatinimas. Na, o skatinimas buvo toks, kaip mes regėjome epizodiškai ir Lietuvoje, tai būtent išmokos už vaiko gimimą. Tai Lietuva netokia turtinga ir baigėsi šitas eksperimentas kartu su krize, o Švedija niekada nenustojo mokėti, gal tie pinigai nėra kažkokie esmingi, tarkim, su pajamomis, bet visgi 120 eurų maždaug ekvivalentas už kiekvieną vaiką, kas mėnesį iki pat 20 metų yra gana ženklu. Na ir čia tik tai viena iš tų detalių, šitos didelės dėlionės, nes dabar šitomis išmokomis labiausiai naudojasi visgi ne tie, kuriuos jie norėjo skatinti, o žmonės, kurie atvyksta ir jie turi kaip taisyklė daugiau negu vieno, kartais daugiau negu ir du vaikus. Kokios pamokos galėtų būti išmoktos kitų šalių? Paminėjot vieną iš epizodų, kalbant apie migraciją, migrantų integravimą. Pamokos yra esminės, turbūt, kad negali kaltinti žmonių už tai, kad jie nori gyventi kažkur geriau, nes yra labai paprasta sakyti, na, vat, užsitversim tvoras, sienas ir nieko neįleisim. Tai yra nenatūralu, nenormalu ir taip nebūna ir nebus. Visos didžiosios valstybės tą seniai suvokusios. Esmė yra turbūt planą turėti ir suprasti, su kuo turi reikalų. Jeigu gali rinktis, tai šiuo atveju buvo persistengta netgi, sakyčiau, kartais, ir sukuriama alternatyvi bendruomenė. Ką aš turiu meni, kad žmonės, kuriuos šitokiais kiekiais įsileidinėjo, 15 metai iš viso išsiskyrė, ten buvo rekordinis kiekis Sirijos gyventojų įsileista. Tačiau toliau buvo nutarta, kad mes užmėtysim juos tiesiog pinigais. Na, kadangi jų yra, tai kadangi mums rūpi, mes jiems duosime, na, va, šitą pašalpą paramos priemonę, mes mokėsim už jų butus, mes mokėsim už darbo paiešką, mes mokėsim už viską ir tada reikalai išsispręs. Čia panašiai kažkada tikėjusi, kad jeigu Kinijai duosim pinigų ir užsakymų, tai jie bus demokratiški ir normalūs. Tačiau atsitiko visiškai kitaip, ta žmonių dalis ėmė užsidarinėti į grupės, į getus, į nusikalstamas grupuotės ir dabar turime tą tokį proveržį smurto ir skatinimą tam tikrų politinių jėgų, kurios nori ką kitą matyti apskritai pasaulyje. Kokia tų alternatyvių bendruomenių sudėtis, migrantų bendruomenių sudėtis? Na tai ta sudėtis yra daugiausia artimiai rytai ir čia svarbu dar ir tai, kad tai yra nesekuliarizuoti, kitaip tariant žmonės, kurie labai daug dėmesio savo gyvenime ir pastangų skiria religijai, kas tokio šaly kaip Švedija yra ganėtinai skirtinga. Tie žmonės sudaro tokias sąlygas, kad dabar, tarkim, Švedijoje, kas skamba apskritai neįtikėtinai, vyrui, kuriam yra tarp 18 ir 29 metų, tikimybė būti nušautam yra 10 kartų didesnė negu bet kurioje kitoje Europos valstybėje, čia ne tik Europos Sąjungoje. Šaudimai tapo kasdienybė ir sprogdinimai, tai yra specifinė problema, nes kiti nusikaltimai Švedijoje yra tam pačiam arba žemesniam lygi negu bet kada. Tai tarint yra grupė asmenų, kurie akivaizdžiai nesitaiksto su įstatymais ir neketina pritapti, jie neturi ir negali sustoti. Ir kas yra dar įdomu, kad 90% šitų įvykių dalyvių, įtariamųjų bent jau, yra gimę ne Švedijoje arba yra tiesiog pirmos kartos labai jauni žmonės, kurie gimė tiems imigrantams. Ar Švedija jau ėmėsi kokių nors priemonių, jeigu taip kokių?
Taip, jeigu mes palygintumėm jų nuotaikas, kokios buvo 15 metais, kada visi pabėgėliai yra laukiami, jiems yra ne tik tai institucinė parama, bet ir visuomenės. Švedija, kadangi pati yra ypač tolerantiška, kultūringa tauta su giliomis tradicijomis ir šiaip neutralumo ta tokia perspektyva, kaip tariant, pavyzdys socialinio tokio sėkmingo sambūvio. Tai palaikė ir visuomenė. Dabar viskas yra pasikeitę, net ir valdžia pasikeitusi, socialdemokratus pakeitė dar ne radikalesni žmonės, kurie vis laik sakė, kad čia bus pavojus, bet tie, kurie jau sako, kad reikia stabdyti, jie vadinasi demokratai. Nors ir patys socialdemokratai pernai buvo pripažinę, jie pakeitė įstatymą ir dabar yra sunkiau, gerokai sunkiau patekti į šalį, gaunant visas tas socialinės garantijas, kokios buvo dalyjamos į kairį ir dešinę. Nelabai tikrinant apskritai, kas atvyko, kodėl atvyko, yra fiksuota atveju, kaip po keletą tūkstančių žmonių iš Afganistano buvo įleista, vyrų daugiausia, tarp kurių buvo tiesiog nubausti, nuteisti arba pabėgė iš kalėjimų netgi toje šalyje. Tai jie laisvi ir jie daro, ką nori ir jų nelabai kas gali kol kas sutramdyti, todėl kreiptasi į kariuomenę praėjusią savaitę. Kokie dabar yra Švedijoje migracijos srautai? Mes kalbėjome apie 2015-osius, dar ankstesnius epizodus. Kokia situacija dabar? Jie yra sumažėję kartais. Jeigu prisiminsime 15-osius metus, tai aš kaip pavyzdį galėčiau palyginti santykį su visos visuomenės kiekiu. Tai jeigu Jungtinėse valstijose būtų tiek įsileista, tai būtų apie 5 milijonus gyventojų. O ten buvo Švedijoje 140 000 įleistųjų. Dabar viskas yra gerokai sumažėję, toks atsikvošėjimas, bet jisai, sakyčiau, su išlygomis, nes vis tik yra stiprios ir aktyvios žmogaus teisų organizacijos tradiciškai, kurios mano, kad na taip, problema yra, jie mato visi sprogdinimus ir nekaltas aukas ir kad šaunamųjų ginklų vartojimas yra beprecedentis, Europos Sąjungoje nėra niekur tiek daug šaudoma. Tačiau jie mano, kad reikėtų spręsti tas problemas, duodant dar daugiau pinigų, dar daugiau paremint žmonių, kitaip tariant, juos po truputį korumpuojant ir atstumint. Nes kas vyksta, kai imamasi tokių priemonių? Žmonės, kurie gauna tas pašalpas, moteris, tarkim, kurios augina keletą vaikų, jos neturi jokio poreikio įsilieti į bendruomenę, ieškotis darbo, už tai darbas, nedarbas, palygint su vietiniu gyventojų įsidarbinimu 15% mažesnis, panašias kvalifikacijas turinčių žmonių. Ir tos bendruomenės palaipsniui, jos tiesiog išlaiko mažąją Siriją, mažąją Afganistaną arba kitas savo kultūras ir ten verda ir tarpusavyje aiškinasi santykius. Jie nepuola taip, kad jau čia švedų, kaip čia nereikėtų suprasti, jie tarpusavyje kovoja, nu, kai kovoja aplinkui irgi visko įvyksta. Kiek tai kainuoja Švedijai ir kokių šalutinių poveikių galbūt tai sukelia, kalbant apie tai, kad gali tekti arba galbūt jau tenka Švedijai atsisakyti ko nors, skirstant biudžeto prioritetus, tam, kad būtų kaip nors dorojamasi teisingai ar ne su štai šia problema? Na, į pinigus aš čia sakyčiau mažiausiai reiktų kreipdėmėsi. Švedija yra viena turtingiausia Europos šalių ir jiems užtektų pinigų mokėti dar didesniems kiekiams gyventojų persikėlusių. Kaina yra truputį kita. Kaina yra turbūt jų vertybių devalvacija, kada nugyvena konešimmetį žmonės taikoje, sambuvyje ir įpratė prie nerakinamų durų ir nevagimų dviračių. Jie staiga pradeda žengti atgal. Jie tampa sutrikę pradžioje, paskui supykę, paskui jie priima tam tikrus sprendimus, dėl kurių palaipsniui jie tampa nebe Švedija, o kažkuo kitu, turbūt netokiu geru. O kita kaina pakankamai akivaizdi, jinai yra politinė, tai tie reikalai su prieimimu į NATO ir Turkijos pretenzijomis ir Korano deginimais, reakcija į visą tai, tai yra irgi šito reikalo pasekmė, nes daugybė Kurdistano gyventojų persikelusių į Švediją nėra labai taikios prigimties, jie nepatinka Turkijai, o egzistencinė šalies problema, kuo greitesnis įstojimas į NATO Rusijos agresijos akivaizdoje, nukeliamas vis labiau ir labiau, kažkokie pažadai Vilniui buvo duoti, bet kaip mes matom, jie vis dar nėra nariai, nors Suomija yra narė ir Suomija tokių problemų didelių, nors panašiai buvo laikomasi atvykėlių atžvilgių, jinai visgi neturi. Kokiu mastu tokios nesėkmės istorijos, sakyčiau, diskredituoja migraciją apskritai? Na,
Visada yra žmonių, kurie įtariai žiūri į bet kokius kitokius žmonės, na, turime į ksenofobiją ir rasizmą. Tai jiems čia yra tiesiog nuostabi istorija, padedanti, na, žengti tuo tokiu, na, uždarumo, etninio grinumo, na, nacizmo faktiškai keliu. Ir čia yra išties nesuvaldyto gero, na, kaip gero, nu, ketinimo pasekmės, nes kodėl čia dabar tie švedai? Ne dėl to, kad jiems šiandien nuobodu buvo gyventi vieniems. Jie tiesiog mato, kas darosi jų ligoninėse, jų policijoje, jų visose valstybinėse įstaigose, kurios teikia paslaugas gyventojams, nebėra kam dirbti seniausiai už tuos atlyginimus, kuriuos sutinka paimti žmonės turintis mažesnės pajamas. Lygiai su pačia problema visiškiau ims susidurti Lietuva, kuri turi dar mažesnį patirtį apskritai integravimo žmonių iš artimųjų rytų arba Šiaurės Afrikos, todėl kad Švedijoje kokia jinai bebūtų visgi daugybė žmonių moka tas kalbas, supranta jų skirtumus tautų ir genčių ir jie nesusidorojo. O mes, kurių darbo rinkoje veriasi didžiulė dobė po keleto metų, kai išeinančių iš jos, kitaip tariant, pensijos žmonių kiekis nebebus papildomas, tikrai nebebus 100% papildomas ateinančių jaunesnių žmonių. Iš kažkur turi rasti, kas klos lovas, kas prižiūrės slaugos įstaigose, jau kas vairuoja taksi patys mes matome. Tai ką daryti? Tai valstybės vat, sprendžia tas problemas ieškodami vat, tų, kurie nori atvykti. Jūs jau šiek tiek apie tai užsiminėt, kaip tai paveiks Europos visuomenių politinės preferencijas, politinį paveikslą, kaip pakeis? Na, vienas iškiausių pavyzdžių yra Brexitas, kuris buvo visas sukonstruotas nebe Rusijos pagalbos, kai kas sako, būtent ksenofobinė gaida, kad na, dabar mes vat, ateisim, atsiskirsim nuo tų pamišėlių iš Briuselio, kurie čia užtvindė mus, reiškia, tais nepageidaujamais žmonėmis. Ir viskas išsispręs. Tai niekas neišsisprendė, pabėgėlių srautas yra reikšmingas, tačiau kažkas susikrovė politinius dividendus, laimėjo vietą parlamente arba dar net ir premjero postą. Tai čia judėjimas ta vadinamąją dešinę, nors man nebepatinka tie terminai, nes čia nebesuprasi, kur dešinė, o kur kairė, o kur yra ekonominiai interesai. Todėl mes toliau matysime tą slinktį į vadinamąją dešinę, bet ji yra natūrali dėl to, kad žmonės ieško na, išsigelbėjimo, jie klausosi tų žmonių, kurie sako, nu, mes taip nebedarysim, mes nebepriminėsim, bet ko, nieks nebesprogdins, nebešaudys, ar jie tą padarys, yra klausimas, bet ta švituoklė judės dabar tikrai į priešingą pusę ir bet kas kalbantis apie žmogaus teisės, apie konfliktus, tarkim, realius karinius konfliktus, po kurių bėga Sudanas, pavyzdžiui, tas pats reiškia, Nigeris, kuriame irgi ten reikalų bus visokiausio, plus klimato kaitos sukelti pabėgėlius rautai, visa tai laukia Europos, kuri, na, arba kaip mes su koncertinomis ginsis, arba šiek tiek nusiekiau. Bet kas bus teisus, sunku pasakyti 5 metų laikotarpyje. O kaip ir kiek pasiruošę yra vakarai jūsų akimis tokiam iššūkiui, kalbant apie na, neišvengiamą kai kuriais atvejais migraciją, kad ir dėl klimato? Jie pasirengė priminėti daug daugiau, jie gali priminėti daug daugiau ir iš esmės Europai reikia žmonių. Nes mes stovime akivaizdoje tokių gigantų kaip Kinija ir Indija, kuriems čia šitos problemos yra neaktualios, jiems žmonių netrūksta, jie turi perteklių ir jie gali savo ekonomikos įdarbinti 10 milijonų žmonių, kurie kurs kažką. Tai mes galim išdidžiai sėdėti ant savo pilėnų griuvėsių ir nieko neįsileisti, bet ar mes tokio gyvenimo norim? Ar visgi pagalvoti apie planus ir įsileidinėti tuos ir iš ten, kurie mums kažkiek artimesni, nes kaip yra žinoma su ukrainiečių imigracija, kuri pamažu pradeda patirti nesėkmę, nes veikia tas pats mechanizmas. Nors Lietuvoje ir Lenkijoje įdarbinimo procentai yra įspūdingi, Lietuvoje virš 55%, Lenkijoje virš 70% visų Lietuvą atvykusių ukrainiečių moterų daugiausiai žinoma. Jie po truputį pamažu pradeda išvykti į Vokietiją, kur yra kultūriškai daug tolimesnė, rusiškai mažiau ten kalba žmonių ir apskritai, bet Vokietija gali mokėti jiems esminės išmokas per mėnesį ir jiems vokiečiams net nereikia, kad visi dirbtų. Užtenka 11%, kad dirba ir jiems yra gerai, jie tiesiog perka turbūt tokiu būdu ateitį savo na, šalies, kad ten gimtų vaikai, kad jie taptų to šalies piliečiai ir galbūt būtų artimesni kažkiek negu artimų rytų ar Turkijos atvykę žmonės. Kągi, ačiū labai už pokalbį, laidą Nauja diena, netrukus pratęsime, kalbėsime apie
garsiai nuskambėjusius kariuomenės vado žodžius vienam iš žurnalistų, uždavusiam klausimų apie kariuomenės vado būtpinigių panaudojimą ir galimą viešųjų ir privačių interesų supainiojimą. Kalbėsime apie tas politinės reakcijas, kurias jau turime ir dar galime turėti, susijusias su šia situacija ir raginančių kariuomenės vadą ir trauktis iš užimamų pareigų. Na, tuo tarpu buvęs finansinių nusikaltimų tyrimo tarnybos vadovas prisipažino byloje dėl prekybos poveikių ir dar prieš tai buvęs specialiųjų tyrimų tarnybos vadovas imasi laiduoti už kolegą. Tai šią situaciją ir tai, kaip ji atrodo visuomenės akise, šias situacijas aptarsime kartu su komunikacijos ryšių su visuomenė ekspertu Artūru Jonkumi. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.